Pradžios knyga, 14 skyrius. Anomis dienomis karalius Amrafelis iš Šinaro, karalius Arjochas iš Elasaro, Elamo karalius Kedorlaomeras ir Goimo karalius Tidalas pradėjo karą su Sodomos karaliumi Bera, Gomoros karaliumi Birša, Admos karaliumi Šinabu, Ceboimo karaliumi Šemeberu ir karaliumi Belos, dar vadinamo Coaru. Visi šitie sudarę sąjungą ėjo į Sidimo slėnį, kur dabar yra Druskos jūra. 12 metų jie tarnavo Kedorlaomeriui, o 13 metais sukilo. 14 metais atėjo Kedorlaomeris ir jo sąjungininkai. Jie sumušė Refajus Aštarot Karnaime, Zūzus Hame, Emus Šave Kirjataimo lygumoje ir Horus Seiro kalne iki El Parano, kuris siekia dykumą. Paskui jie atėjo į En Mišpatą, tai yra Kadešą, ir nusiaubė visą Malekiečių kraštą ir Amoritus, kurie gyveno Hacecon Tamaroje. Tada išėjo Sodomos, Gomoros, Admos, Ceboimo ir Belos karaliai ir išsirikiavo kovai Sidimo slėnyje. Prieš Elamo karalių Kedorlaomerį, Goimo karalių Tidalą, Šinaro karalių Amrafelį ir Elasaro karalių Arjochą, 4 karaliai prieš 5. Sidimo slėnis buvo pilnas dervos duobių. Bėgdami Sodomos ir Gomoros karaliai įkrito į jas, o likusieji pabėgo į kalnus. Laimėtojai pasigrobė visą Sodomos bei Gomoros turtą ir visas atsargas nuėjo. Jie taip pat paėmė Abromo brolio sūnų Lotą, kuris gyveno Sodomoje, ir jo turtą. Vienas iš pabėgusiųjų atėjęs pranešė tai Abromui, hebrajui, gyvenančiam Amarito Mamrės ąžolyne. Mamrė ir jo broliai Eškolas ir Aneras buvo Abromo sąjungininkai. Abromas, išgirdęs, kad jo brolio sūnus buvo išvestas į nelaisvę, apginklavo 318 savo išlavintų tarnų, gimusių jo namuose, ir vijosi priešą iki Dano. Jis, padalinęs savo būrį, užpuolė jos nakčia, sumušė ir vijosi juos ligi Hobos, kur yra į kairę nuo Damasko. Ir atsiėmė jų pagrobtą turtą, Lotą ir jo turtą, moteris ir žmonės. Kai Abromas sugrįžo nugalėjęs Kedorlaomerį ir karalius, kurie buvo su juo, Sodomos karalius išėjo jo pasitikti į Šavės slėnį, karalių slėnį. Melchizedekas, Salemo karalius, atnešė duonos ir vyno. Jis buvo aukščiausiojo dievo kunigas. Jis laimino jį sakydamas, tebūna Abromas palaimintas aukščiausiojo dievo, dangaus ir žemės valdovo, tebūna šlovinamas aukščiausiasis dievas, kuris atidavė tavo priešus į tavo rankas. Ir Abromas davė jam dešimtinę nuo visko. Sodomos karalius tarė Abromui, atiduok man žmonės, o turtą pasilaikyk. Bet Abromas tarė Sodomos karaliui, aš, pakėlęs ranką, prisiekiu aukščiausiu dievu, dangaus ir žemės valdovu, nei siūlo galo, nei kurpių, darželio, nei ko nors kito, kas tau priklauso, aš neimsiu, kad nesakytum, aš padariau Abromą turtingą. Aš nieko neimsiu, išskyrus tai, kas suvalgė jaunuolį ir kas priklauso vyrams, Anerui, Eškolui ir Mamrei, kurie ėjo su manimi, jie te pasima savo dalį.